Sveiki, aš Virgis Žukauskas, motociklų mokykla LT, kuri užsiima pradedančiųjų ir pažengusiųjų motociklininkų vairavimo mokymą. Mes padedame visiems, net ir nesėdėjusiems ant motociklo. Pradedame išmokti vairuoti, pradėti vairuoti, taip pat ekstremaliai važiuoti. Šį kartą papasakosiu apie būtiniausias ir dažniausiai reikalingas keisti dalis motociklams. Pradėkime gal nuo stabdžių kaladėlių, kurias reikia reguliariai tikrinti. Tai yra priekinės stabdžių kaladėlės, kurias reikėtų pasitikrinti kas keletą tūkstančių kilometrų. Taip pat galinės. Sportinio tipo motociklams aktualiausiai yra priekinės kaladėlės, nes jos dažniausiai naudojamos ir greičiausiai nudyla. Aš renkuosi japonų gamintojų kaladėlės, tai Tokiko arba Nissinus, kadangi per mano ilgą vairavimo laiką labiausiai patikrintos ir geriausiai užsirekomendavę. Jos būtent kas man patinka jose, kad yra labai geras kokybės ir kainos santykis. Sekantis dalykas, reikia atkreipti ir prižiūrėti dėmesį į grandinę. Ar jinai sutepta, ar jinai švari, kokia jos būklė. Ta irgi galima lengvai pasitikrinti pakėlus motociklą ant vadinamo ožiuko. Kai pasikelia galinis ratas, tada pasukti ratą ir vis pasukant ratą patikrinti grandinę, koks jos yra įtempimas. Tvarkinga grandinė turi turėti vienodą judėjimo atstumą. Šiaip rekomenduojama motocikluose, kad laisva eiga grandinės būtų 2-3 cm. O jeigu grandinė yra išdaužyta, o tai atsitinka tam nuo staigų stabdymo, nuo labai greito pagreičio, nuo daužymo per sankabą, tai jinai būna, kad netolygi išdilusi ir jinai, jos tas laisva eiga skirtingose vietose yra skirtinga. Tarkim, vienoje vietoje jinai teisinga, kitoje vietoje jinai įtempta kaip styga arba atvirkščiai laisva. Kitas labai svarbus dalykas yra tepalas variklio, kuris keičiasi kartu su alyvos tepalo filtru. Tepalą į motociklus rekomenduojama pilti pagal tai, ką nurodo gamintojas. Tai, bet aš visą laiką rekomenduoju, kad pilkite tik sintetinę alyvą, sintetinį tepalą. Koks gamintojas galbūt nesvarbu, bet rekomenduoju rinktis žinomų gamintojų motociklų tepalus, tai Motul, Motorex, Maximum dabar yra naujas gamintojas, Volvo Line. Šie tepalai yra tikrai išbandyti ir kol kas nepavedę. Stabdžių skystis. Tai irgi labai svarbus dalykas, į kurį kažkodėl nedaug kas kreipia dėmesio. Jisai irgi senstai, jisai irgi praranda savo savybės. Jam pastoviai tenka dideli karščiai, nes kartais matosi ant stabdžių diskų, kad jie yra ne natūralios metalo spalvos, o net pamėlynavę nuo karščio. Tai galima įsivaizduoti, kokį karštį gauna stabdžių skystis. Šiaip yra specializuotų stabdžių skysčių motociklams. Ten DOT 5.1, įvairūs lenktyniniai stabdžių skysčiai, bet aš pilu Statoil skystį, DOT 4. Jisai, nežinau, šį gal naudoju 6 metai, bet tikrai labai patenkintas ir dėl to neturėjo problemų. Kad stabdžiai efektyviai veiktų, aš dar naudoju vadinamą stabdžių ploviklį, kuris yra eterio pagrindu ir yra purškiamas. Tai jau išvalau suportus stabdžių ir pačius stabdžių diskus, kad tas stabdžių valiklis, jisai būtent, kad pašalina riebalas nuo stabdžių diskų, stabdžiai iš karto pasidaro daug efektyvesnė. Tai ypač aktualu, kai dažnai važinėjantį drėgnų oro per lietų, nes tada stabdžių diskai tokie pasidengia kaip netgi riebalų plėvelė, kuri iš karto sumažina efektyvumą stabdžių. Aušinimo skystis. Irgi labai svarbus dalykas, į kurį dažniausiai
nekreipi dėmesio motociklistai. Stabdžių skystis irgi tai varžybose dažniausiai naudojamas distiliuotas vanduo dėl saugumo, kad tarkim avarijos atveju patyrus avariją, kad netaptų slidi trasa, nes jisai pats į savęs fiziškai yra slidus. Aš šiaip naudoju būtent sportiniams motociklams ir automobiliams naudojama Ravenol aušinimo skystį, kuris yra, nu, pakelia aukštą temperatūrą, neleidžia oksiduotis aliuminio detalėms ir kartu labai efektyviai aušina variklį.